metimus mėgsta, Varnas. Fabrikano reidas. Šiauliečiai tarsi sustingo gynyboje. Taip, čia nelaimė. Taiklus metimai iš 16, prie Žalgirio 9 iš 22. Na ir... Dimša, nu šiandien jis. Jo, praktiškai visose rungtynėse, nesvarbu, ar atvyksta Rytas, ar atvyksta, kuri kita LKL komanda čia, tribūnos užpildomas praktiškai sklidinai, taip kaip dabar sklidinai, krepšį savo dėjimą užpildo Jarvis Williamsas, jo. Sklidis Tomas Lekūnas serviruoja saldainių. Bet kokiais, žinoma, jis jau nabiškiams. O čia Garetas prašoko. Labas vakaras. Su kokia jėga nupūstas kamuolys. Koks proksimasi šuolį. Vaitkus prieš jį Lekavičius galėtų ir sužaisti. Štai net ir komandos draugui nelengva atiduoti. Perdavimą Justas Urbanavičius. Kokia energija, kokia jėga. O mama, kaip aukštai kyla.